Ne, Smalikai, ką tu sakai, mes negalime praleisti. Tu ir aš ką tik susitaikėme, o pamokų praleidimas jau prasideda. Žodžiu, Smalikai, šiandien turi tikrai būti mokykloje, nes šiandien aš atrodysiu labai gražiai. O jei neteisi į mokyklą, nepamatysi mano grožio. Smalikai, jokie pasiteisinimai nepriimami. Iki pasimatymo mokykloje. Gerai, bučiuoju, iki. Na, mielas dienorašti, jis pasirodė ne tas princas, kokį jį įsivaizdavau. Dana, ką tu darai? Mokaisi? Diana, draudžiama ateiti į mažosios sesutės kambarį, nesibel. Dana, aš matau tavo dienoraštį. Paslaptis, ką? Diana, ar vėl susitaikysi su Smailiku? Taip, mes susitaikėme. Kaip tavo santykiai? Mes įsiskyrėme. Oi, kaip gaila, na jūs puikiai tikote. Ir kas nutiko, kodėl įsiskyrėte? Diana, mano vaikinas turėtų teikti pirmenybę man, o ne mobiliam telefonui. O, Dana, kada tu užaugai, bet tu sakai teisingą dalyką. Aš turėčiau pasimokyti iš tavęs. Diana, kodėl atėjai į mano kambarį? Pasakyk man, vėl reikia grinųjų? Prašau, Dana, ką tik viską išleidau, žinai, bet aš tau viską gražinsiu dar daugiau. Aš tai žinojau, Diana. Jei negražinsi, pasiskusiu mamai. Dana, tu esi geriausia sesuo pasaulyje. Pažadu, kad grįžinsiu dvigubai daugiau ir tau nereikia skūstis. Ačiū dar kartą. Diana, ačiū, tau neužtenka. Tikiuosi dvigubai daugiau. Taip, Diana, aš suprantu, kad tu vėluoji. Taip, mes pradėsime treniruoti be tavęs. Gerai. Gerai, merginos. 1, 2, 3. P-E-R-G-A-L-E. Pergalė. Zuikių komanda pati geriausia. P-E-R-G-A-L-E. Pergalė. Zuikių komanda pati geriausia. Na, vaikinai, sveikinkite mane. Sveikiname, Smailikai. Tikiuosi, kad visiems laikams susitaikiai su Diana. Taip, vaikinai, visiems laikams. O dabar su Diana palaikome idealius santykius. Ginčiai kartais gali būti gerai. Smailikai, man reikia su tavimi pasikalbėti. Taip, kalbėkite rimtai. O, vaikinai, atėjo Dianos gerbėjas. Klausyk, Dima, mes pavargome nuo tavęs, ko tu nori šį kartą. Ar gali su mumis pasikalbėti? Ei, ko nori, Dima nori pasikalbėti vienas prieš vieną, tik jis ir Smailikas. Ar Smailikas bijo? Vaikinai, išeikite, aš sužinosiu, ko iš manęs nori. Gerai, Smailikai, sėkmės, tik nelysk prie jo. Na, Dima, aš išeinu, tu čia kalbėkai su Smailiku. Ne, Kosti, tu pasilika, tik čia, Smailikai. Na, Dima, ko tu nori? Nori man pasakyti, kad neįžeidžiau Dianos, ar jos neįžeidžiau? Apskritai, mūsų santykiuose viskas gerai. Klausyk, Smailikai, nebūtum lankęs mūsų mokyklas, mums su Diana būtų taip gerai, tu esi kaip siena mūsų santykiuose. Dima, tai tu iš šias kalbas, imkis veiksmų, tu sakai, kad atėjai su juo kovoti. Aha, nori su manimi kovoti, na kovokime. Smailikai, aš kovočiau su tavimi, bet nenori sutepti rankų, taigi jei dar kartą sužinosiu, kad įžeidė Dianą, negalėsiu tau duoti jokių pažadų. Puiku, Dima, aš tikiu tavim. Ei, Dima, jei ir toliau kabinsi mano merginą, aš tau taip pat nieko negaliu pažadėti. Ir tavo apsauga tavęs visiškai neišgelbės. Na, Dima, pirmin. Supratai, aš pasakiau viską, Kostė, ne šiandien, aš geros nuotaikos. Nenoriu jos gadinti. Klausyk, Dima, aš tau patarsiu, susirast savo 8 klasės mergaitę. Dima, aš tavimi nusivyliau. Ką? Na, sakai, kad kovosi su Smailiku, bet to nepadarei. Tu negali kalbėti bet ko. Kostė, rebejoji manimi. Geriausias draugė, galiu kovoti su Smailiku dabar, jei tik nori. Smailikai, tik čia. Gerai, nusiramink. Gegutė, leisk man nusirašyti. Ir ką aš už tai gausiu? Štai. Bravasti, ką tu dabar matai? Na, aš nematau salotos. Išsiaiškinau, kad ji ne šokėjo, atsarginė. O Jana? Ne, aš tikrai nesusitaikysiu su Jana. Ei, Bravasti, mes turime tapti modeliais. Yra tiek daug merginų modelių. Taip, gerai, dėmesio, joms tikrai patiksime. Labai noriu, kad mano mergina būtų aukšta. Labai aukšta. Vadinasi, pasinaudojai manimi, tai aš atsarginė. Aš nešokėja, ar aš rezervas? Na, žinai, mes tave iškart perspėjame. Esame 3/4, dar nereikia. Todėl prašome palikti mūsų komandą ir eiti į kitą koridoriaus pusę pas nevykelius. Ach, taip, tai reiškia, kad kai jums prireiks atsarginio žaidėjo, salota pas jūs neteis. Aš būsiu atsarginė šokėja zuikių komandoje. Jos nėra tokios grubios kaip jūs. Sveiki visi. Gegutė, aš noriu tokių kvepalų kaip jos. Krūša, pasakyk man pavadinimą. Šakės, aš turiu sužinoti. Diana, man tavęs skubiai reikia. O jei zuikių komanda ją priims, patikėk manimi, jie neleis salotai prisijungti prie savo komandos. Diana, ar galiu būti tavo antra geriausia draugė? Prašau, tu niekada neturi tokių draugių kaip aš. Klausyk, salota, tu žinai, kad turi būti vienas geriausias draugas. Ir aš jau ją turiu, o tu tikrai šauni mergina, todėl gali tapti geriausia draugė kitam.
Diana, matai, aš labai noriu prisijungti prie tavo komandos. Varlės jos naudojasi manimi. Aš joms kaip gelbėtojas, aš atsarginė žaidėja. Salota, žinai, mes turime pilną komandą ir jei aš tave paimsiu, man reikia ką nors pašalinti. Kas tai galėtų būti? Marija, išmes Marija, ji tiesiog nieko gero. Klausyk, Salota, aš negaliu tiesiog pasakyti Marijai. Štai ir tavęs nebėra zuikių komandoje, nes Salota užėmė tavo vietą. Diana, prašau. O taip, Salota, taip pat prisimenu, kad tau patiko Smailikas ir aš nenorėčiau savo komandoje turėti varžovės. Čiapa, ką turėčiau daryti? Nenoriu būti varlių komandoje, aš noriu patekti į zuikių komandą, žinai? Taigi, Salota, padarysiu viską, kad patektum į zuikių komandą. Čiapa. Aisai, prašau, brangus Aisai. Merginas, ar jūs juokaujate, kodėl jūs mane vadinate brangiuoju? Jei Nastė, tai išgirsi iškraustis mane iš namų. O kaip tau šalta, Aisai, koks šaltas Aisas. Bet tu žinai, kaip gerai mes su tavimi elgiamės. Todėl prašau, paskolink mums dvigumą šiandien. Turime pasimatymus, reikia atgyvinti kvapą. Merginas, kodėl jūs šiandien tokios gražios? Ir iš tikrųjų, kas sutiko eiti į pasimatymą su jumis, su tokiomis blogomis merginomis? Aisai, ar mes blogos merginos? Mes iš tikrųjų labai mielos. Mums tiesiog reikia specialaus požiūrio. Taigi, ar leisi mums paimti gumas? Gerai, pasimkite dvigumas. Tiesiog duokite man pinigų rytoj. Nepamirškite. Ačiū, Aisai. Mums pavyko apgauti Aisą. O lelė, aš niekada nieko taip netikėjau. Jana, tai patikrintas metodas. Merginos, labas. Taigi, kaip sekėsi šiandien treniruotę be manęs? Gerai, kodėl šiandien pavėlavai treniruotę? Diana, ar tiesa, kad tu su Smailiku susitaikiai? Meri, aš tau sakiau. Merginos, tai mums nerūpi. Diana, kas čia atnešė šį talismano kostiumą? Diana, mes negalime jį žiūrėti, liūdni prisiminimai. Merginos, esu šokiruota, kad visi jau žino, kad aš susitaikiau su Smailiku. Taip, mes susitaikėme ir mums viskas gerai su juo. Nastė, prašau atlaisvinti vietą, aš turiu pasiruošti. Sakiau tau tylėti, kodėl tu tai pasakėjai? Kas čia blogo? Merginos, aš viską girdžiu, pakalbėkime apie svarbius dalykus. Žiūrėkit, mums reikia naujo talismano. Įdėkite talismano skelbimą. Rimtai, Diana, mes jau senai paskelbėme atranką, bet nuo to laiko mums neparašė ne vienas normalus vaikinas. Na, man patiko tas su juodais plaukais, koks buvo jo vardas? Meri, jis negali būti talismanas, man labai patiko jo dredai. Ah, gerai, merginos, šiandien paskelbsiu skelbimą kitoje grupėje ir mes tikrai rasime talismaną, mums jo tikrai reikia. Svarbiausia, kad talismanas būtų mielas. Ne, Nastė, svarbiausia, kad jis galėtų judėti, jo veidas vis tiek bus po kostiumu, niekas jo nematys. O, labas. Diana, labas, kodėl neatėjai mano treniruotę, kad pamatyčiau, kokia tu graži šiandieną? Smalkai, labas, mielasis, labai gerai, kad čia atėjai į mokyklą, beje, turiu tau labai šaunų pasiūlymą. Noriu, kad Nastė, Aisas, Knopa ir Timūras ir žinoma, tu, Smalkai, šiandien atvažiuotum kartu su manimi papuošti eglutę, kaip tau šis pasiūlymas? Diana, o aš? Meri, aš tave labai myliu, bet tu neturi vaikino, nenori, kad tau būtų nuobodu. O kas jei jums ten nebus patogu su mumis? O, tai puikus pasiūlymas, mes sutinkame. Ką reiškia, kad aš neturiu vaikino? Maksai, ar aš tau patinku? Ką? Maksai, turėtum sutikti, eglutę puošime Dianos namuose, bus labai šaunu ir smagu. Aš puošiu eglutę. Maksai, kaip šaunu, kad eglutę puošim kartu. Taip, aš labai džiaugiuosi, kad papuošiu eglutę su jumis. Puiku, pasilinksminkime. Diana, aš negaliu eiti, aš neklausiau savo tėvų. Na, paklausk jų, vargu ar jie mane leis. Knopa, ar tu bent nori eiti? Žinoma, kad aš noriu, Timūras bus ten. Gerai, aš susitvarkysiu. Lelė, matai, Diana vėl mokyklos žvaigždė. Jis susitaikė su Smailiku. Ar įsivaizduojate, koks man šokas, kai jai viskas gerai? Na, Jana, man irgi šokas, bet žinai, gali būti žvaigždė ir gerąja, ir blogąja prasme. O kuo Diana tuomet yra žvaigždė? Ką? Kokia prasme? Gerąja prasme. Matai, matai, Lelė. Na, Jana, mes galime padaryti, kad Diana taptų bloga žvaigždė šioje mokykloje. O kaip mums sekasi? Pastaruoju metu mums nesiseka. Na, Jana, galime palaukti, kol Diana ir Smailikas pasibučios tualete, tada mes greitai iškviesime mokytą Maiką, o tu žinai, kad jis prieš bučiavimąsi tualetose. Būtent! Ir tada jų bus negera žvaigždė, bloga. Kas bučiuojasi tualete su berniukais? Gerai, Jana, dabar mes padarysime Dianą blogą šios mokyklos žvaigždę. Ir nustok valgyti sausainius, eime. Aisai, Aisai, ar galiu gauti dešrainį? Dabar turiu treniruotę. Turime treniruotę. Vaikinai, treniruotę. Vaikinai, Aisai, aš išgersiu latę, prašau, prašau. Stokit į eilę, Patrikai, ko tu nori?
Aš norėsiu dešrainio. Dešrainio? Mėsainio, mėsainio. Mėsainio? Aš irgi norėsiu mėsainio. Aš ir gersiu latę, mėsainio. Aš latę. Kas čia per... Ilie, leisk man praeiti. Salotai kylė. Pravasti labas, prašau, nupirkom bandelę. Kodėl aš? Pravasti, prašau. Gerai, jaisai, dar vieną bandelę, prašau. Merginos, tik pažiūrėkite, kaip mes šokėjas skiriamės nuo šių nevykelių. Ir taip pat nuo salotas, ir ji nori būti šokėja. Salota niekada netap šokėja, atsarginė žaidėja. Gerai, gerai, nereikia, eikite ir sėskite, tuo atnešiu viską. Bravasti, tu man užsakei bandelę, ar tu vis dar jauti kažką man? Ne, aš ką tik pasakiau tau išeiti iš eilės. Mėgaukitės maistu visi. Ačiū mokytojau Maikai. Aisai, aš turėsiu dvigubą karbonarą. Mokytojau Maikai, ar patikrinote mūsų testus? Ar gavau gerą pažymį? Mokytojau Maikai, ar žinote, kad esate mūsų mėgstamiausias mokytojas? Mūsų mėgstamiausias mokytojas. Merginos, aš tikrinu. Aš dar netikrinau jūsų. Tikiuosi, gausite gerus balus. Atrodo, kad jis visai neturi nuotaikos. Mes sakėme, jūs esate mūsų mėgstamiausias mokytojas. Merginos, jam tai visai nepatinka. Žodžiu, vaikinai, aš šiandien neturiu tėvų namuose, o tai reiškia... Jei Dianos namuose nieko nėra, vadinasi bus smagu. Pažiūrėkime siaubo filmą. Ne, pažiūrėkime, ką nors šaunaus. Tikiuosi, Aisa sutiks. Šiandien bus žiauriai smagu. Lelė, eime. Taigi, Maksai, ar mes jau susitiknėjame? Marija, palauk, aš negaliu taip greitai paskelbti mūsų kaip poros. Knopa, kada mes susitiknėsime? Na, atrodo, mes jau susitiknėjame, tik ne visai rimtai. Vaikinai, vaikinai, jei Aisas nesutiks, ar įtikinsite jį? Gerai, Nastė, mes pabandysime. Ačiū. Merginos, aš taip džiaugiuosi, kad esu viena iš jūsų ir turiu vaikiną. Mes taip pat džiaugiamės. Diana, kodėl tu taip ilgai užtrunki? Viskas, Malikai, galiu užeiti. Bet Smalika, ar padėsi man su svečiais, jei kas nors atsitiks, jei elgsis kaip nors negerai? Diana, žinoma, aš padėsiu. Ačiū, Smalikai. Diana, ar girdi tai? Diana ir Smalikas yra tolete, o tai reiškia? Turėtume eiti ir pasakyti apie jos mokytojui Maikui. Tiksliai. Sakau tau šitaip, šitaip, aš su juo kovosiu. Taip, aš žinau, tau nereikia man to sakyti. Čia visada uždaryta. Kas ten sėdi? Kas ten? Futbolininkai. Matote, mokytojau Maikai, mes jūsų neapgavome. Aš jums sakiau, kad jie ten kartu bučiuojasi. Diana, žinai mokyklos taisyklės, kaip tai paaiškinsi? Mokytojau Maikai, žinote, Smalikas yra tik mano vaikinas ir jis man padėjo nuvalyti sportbačius. Merginas, o mūsų mokyklos žvaigždė pažydžia taisyklės. Tai štai, jau niešti kumščius. Dima, mokytojas. Jei ne mokytojas, būčiau su jo kovojęs. Kodėl jūs visi taip žiūrite į mane, ar man kažkas nupiešta ant kaktos? Diana yra žvaigždė, ji gali viską. Taip, šios mokyklos žvaigždė su bloga reputacija. Matote, mokytojau Maikai, Diana, kaip tau taip nepavyko? Merginos ir krepšininkai, eikime puošti eglutę. Šokės draugai, ar manote, kad padariau kažką blogo? Manau, kad ne. Spausite like, prenumeruokite kanalą, spausite varpelį. Iki greito pasimatymo visi. Ate, merginos, eime. Ate. Diana. Mokytojau Maikai. Ar jūs jos nenubausite?